pamiršiu, bet tavęs mylimo niekados. Liepos 3 dieną Punsko ir Seinų krašte prasidėjo Lietuvos ateitininkų stovykla. Antradienį Liepos 5 dieną jaunimas pėsčiomis nukeliavo į Eglinę, aplankė įspūdingą Jotvingių piliakalnį. Netikėtai yra keliolikos žmonių grupelė į Punską ir iš pirmos dienos iškart pasijutome kaip namuose. Aš esu Juratė, man 16 metų. Mano vardas Kovas Kulbis, aš iš Čikagos, man 17 metų. Mano vardas Džiugas Kozlauskas, aš esu iš Kauno, priklausau Švento Ignaco Lojolos ateitininkų kuopai ir Juozo Lukšos ateitininkų kuopai. Pasijutome priimti licėjuje, parapijoje, gimnazijoje ir turbūt didžiausias ačiū Punsko jaunimui, kuris kas vakarą, kas dieną mus ir palydė į piliakalnius, į partizanų žuvimo vietą lydėjo, būna su mumis ir net nakvoti liko ir dabar tikrai mūsų tokia tapo viena komanda ir neskirstom, kas iš Kauno, kas iš Vilniaus, kas iš Punsko ir tikrai ta stovyklėlė yra sėkminga vien dėl to, kad esate jūs nuostabus. Nokink savo obuolelius raudonai, raudonai, aš priskinsiu obuolelių raudonų, raudonų. Atvažiavau iš Vilniaus ir priklausau Adolfo Damušio moksleivių ateitininkų kuopai. Ateitininkose jau esu 3 metus ir labai džiaugiuosi šitą organizaciją, nes jinai daug duoda kiekvienam jaunam žmogui galimybę tobulėti. Kaip kilo mintis šitą stovyklą daryti Punske, tai turbūt labai natūraliai, nes ateitininkų vienas iš principų yra tautiškumo principas ir turbūt natūralu, kad žmogus turi pažinti savo kraštą, žinoti jo istoriją, o daug geriau įsimename, kai keliaujame, prisiliečiame prie realybės, o ne tik skaitydami vadovėlius. Čia į Punską mes atvažiavome su keliais tikslais. Vienas iš jų yra pažinti šio krašto vietovės, pažinti kraštovaizdžius ir panašiai, be to susipažinti su svetur gyvenančiu lietuvių jaunimu. Ant pirštelių skaičiuodama žvaigždutės, tu sakei, kad mylėsi visada. Organizavo šitą stovyklą Vilniaus krašto ateitininkai kartu su žurnalo Ateitis redakcija. Ta redakcija yra tokia simbolinė, nes ten nėra jokių etatinių darbuotojų, bet yra susibūrę keliolika žmonių. Ir mes nusprendėme, kad tikrai moksleiviam būtų smagu atkeliauti būtent į Punską. Aš su ateitininkais jau esu nuo mažens. Aš į Sendragių stovyklą su tėvais jau nuo kai man buvo 1 metų ir tada į jaunučius ėjau ir tada dabar moksleivis esu. Aš esu valdybos narės. Padedu suplanuoti mano kuopos susirinkimus, tai Lipniūno Stulginsnio kuopą. Žvaigždučių dar liko neskaičiuotų, suskaičiuoti jų niekas negalės. Aš mačiau, glavonėjau tave kitas ir aistringai bučiavo lūpelės.
Jeigu pristatant ateities žurnalą, tai šiemet šis žurnalas šventė savo šimtmetį. Tai nedaug leidinių gali pasididžiuoti tokia istorija, pasidžiaugti. Ir mes vasario mėnesį šventėme, turėjome Rotušėje didžiulį renginį. Aš mačiau, pamonėjo tave kitas ir aistringai bučiavo lūpeles. Jei nemyli, nenori ir nereikia, aš iš meilės numirti galiu. Į šitą stovyklą atvažiavau visiškai nežinodama, kas čia bus, bet labai džiaugiuosi ir dažnai man nuostabu, kad kitoj šaly gali būti lietuvių bendruomenė ir žmonės visiškai užsidegę patriotiškumu. Ir nuniręs aš pas tave ateisiu, šaltų žvilgsnių pažvelgsiu į akis. Kad ateitininkų nelaikytų sektantais ar kažkokiais keistais žmonėmis, tai gal aš norėčiau paminėti keletą žinomesnių ateitininkų, kurie buvo kai kurie ir ateities redaktoriais, ir ypač gausus būrys yra kultūrininkų. Tai buvo net atskira korporacija ateitininkų, kultūrininkų, literatų. Tai buvo Šatrijos korporacija, kuriai priklausė ir Vincas Mykolaitis Putinas, ir vėliau Bernardas Brazdžionis, ir Kazys Bradūnas, Vytautas Mačernis. Ir jeigu mes paimsime pastarųjų 100 metų kultūros istoriją, tai matysime, kad pagrindinį vaidmenį, galima sakyti, atliko ateitininkai, žmonės, kurie priklausė šią ateitininko organizacijai. Taip pat ateitininkai buvo aktyvus ne tik kultūrinėje sferoje, jie aktyviai reiškėsi visuomeninėme gyvenime. Tai iš ateitininkų yra ir vienas iš prezidento Aleksandras Stulginskis. Šiemet kaip tik švenčiame, tiksliau galima sakyti minime, Birželio sukilimo metinės, tai pagrindiniai, galima sakyti, organizatoriai buvo taip pat ateitininkai, Juozas Brazaitis, Adolfas Damušis, Pilypas Narutis. Ir numiręs aš pas tave ateisiu, šaltų žvilgsnių pažvelgsiu į akis. Šiais metais gal neturime tiek žinomų asmenybių tarp ateitininkų, bet matome, kad auga tikrai patriotiškas jaunimas ir tikime, kad iš jų išaugs ir nauji ir prezidentai, ir kultūros veikėjai, ir tokie žmonės, kuriems tikrai rūpės Lietuva. Rytoj skrisim į Šiaulius, būnam čia ir dabar. Rytoj skrisim į Šiaulius.